visiškai pilkas, monokromiškas, nuobodus, neišraiškingas žmogelis. Jis nemato šviesos, jis nejaučia aistros, jis bijo savo viršininkės. Jo niekas nemyli, jis pats bijo mylėti. O jis bijo gražių moterų, nes galvoja, kur jau ten jam tokia. O jo darbas nuobodesnis už laisvalą iki siaubekos. Mes gimė kiniškom lasdelėm ir ronanizmą. Ir jis ne vienas toks, jų daugybė. Tai didinga draugija. Bet jie vienas apie kitą nieko nežino. Jie kaip paštetas, pilki, neskanus, negražus, trečiarūšiai. Nes kartais esi, kaip atrodai. Ir ką valgai, ar ne paštetuk?